Reagan. Tres, dos, vienas. Susijungiam su Viktorijos Origan pasąmonė, žiūrim, kur ji mus atves. Užpuolė dar kažkoks virusas visą šeimą. Antrą savaitę visą šeimą serga. Žiūrim, kas dedasi pas Viktoriją. Degina širdį iš vidaus. Nu, aš dabar, nežodžiu, nematau dabar, aš neėjau prie virusų, nes man nuvedė dar prie virusų. Tok aš matau ją gulinčią lovą, ne, kai jinai į hipnozę bando. Okay. Pasijungia tą įrašą, ne, matau, kad jinai per tas, kas sako, ten tas užausai hipnoterapeutas, ne, nu, tada. Nesvarbu, okay. Ne, nu, be ką, vienu žodžiu, kur eina, ten tiesiog, kaip kad tas per jos tą balsą prisiklyjoja per jos, nu, toks kaip demonas, ne. Och tu. Ne taip, kaip pat tupėtų jai taip ant širdies, ne, taip šnopuoja jai tiesiai į veidą, taip. Och tu. Tai ką, man reikia tada, gal man reikia įrašyti kažkokį įrašą, kad jin galėtų pagal mano balsą bandyti įeiti, aš kokį ilgą. Nereikia personalų, asmeniškai reikia asmeniškai įvesti, ne? Ne. Nes ne taip nesigastų garso. Tai gerai, šitą demoną jinai išmeta iš savo dabar 3-2-1 eterinio lauko, pamiršta visą kitą girdėsi. Ką tas išdėtis sukėlė? Nu, iš karto eina, rodo į mentalinį kūną, ne? Gerai, išsivalo visą. Daug tokių, kaip kad žinai, simbolių tokių, žinai, toks kaip burbuliukai visokie, siūlo kamoliukai tokie, žinai, taip atrodo. Ne tokių vilkiukų. Viską išsivalo. Išsivalo. Nu, kad tik tai destabilizuotų, ne, kad tik tai, nu, kaip pasakyt, nusivyltų ir save greuštų, ne. Ne, dar labai kieta, per dieną susigrebė, kitą dieną vėl viskas buvo labai okei. Šaunuolė, nu, tiesiog šaunuolė. Nu, jinai stipri būtybė. Dabar žiūrim, Alina, išsivalo šitą visą mentalinį prisiminimą, visą šitą išgašą, to demoną ir taip toliau, jos tas eterinis kūnas jį pamiršta ir išmetam. Dabar taip. Tas virusas... Atidarė portalą, palauk, aš ištėm. Aha. Ką daro? Uždarė portalą. Gerai. Dabar, Alniukas, 2 savaitės virusas kažkoks ir dar kažkokie kitai klientai buvo virusas išsikabina. Nu, tie virusai dabar kabina, tai aš visiems sakau, ekstra, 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 naudokit vitamino C. Labai svarbu. Ir vitaminas A ir omega. Omega 3-6. Dabar žiūrėk, vienu žodžiu, tas virusas, koks ten virusas įsisiautėjo pas juos šeimą? Kas gripas, yra tos... aš matau, gripas. Gripas, ane? Naikina šitą visą gripo virusą visai šeimai, 3-2-1. Ir žiūrim, kodėl tas virusas ją pakirto, dėl kokios priežasties, ar yra astraliniam kūne. Būtent atsiminkit, merginos visos, astralinis kūnas atsakingas už imuninę sistemą. Todėl dažnai tikrinkit savo astralą. Astralinį kūną. Ar nėra lervų astralinių? Žiūrim, koks yra astralinis kūnas, Viktorijos. Kaip kad kapusto lapas pragriauštas. Išgriauštas. Kas sugriaužia lervą? Kaip kad žinai, atėjo nuo jos lervas, pagriaužia, ne, yra kitų. Arba bet šitas lervas vėl kitokios, o ne tai, kaip būna tos tokios rūdos, kaip kitos rūdos, žinai, nu, sraigės be kiauto, ne? Atrodo, taip, lervos. Pas mane bendžiau vaizdiniam tam. Okay. Atrodo, dabar... taip, lervos, ne, kaip tos rūdos sraigės. O čia vėl kita, ne? Kokia rūšis? Čia kaip pat auksoji reptiloidas šitas. Pametė. Spaguotas, žinai, užmetė. Gal metai, aišku, ir man tikriausiai bus užmetęs. Tai išsivalo jinai dabar, Viktorija, visas šitas lervos? Ne, tai kiekvienam, žinai, kitam perie, žinai. Visa šeima. Išsivalo mergaitė, didžiausia mergaitė, mažylė, vyra savo, vis išsivalo savo tuos kūnus, aha. Susigydo dabar, eina į saulės energiją, antivirusinį. Dar ar žiūrim, kas nors trukda Viktorijai įeiti į hipnozę. Ar yra koks žiogas, kuris, pavyzdžiui, suktų ar uždengtų akis, ar dar kas nors prieštų vienas? Nu, ne, matyt, mato, bet jei, nu, man kažkaip iš įrašų jį nelabai išeina, su įrašais nelabai išeina.
Gerai, jie reikia vieną žodžių gyvai. Mest asmeniškai, tai. Gerai, aš tada pažiūrėsiu, aš atrasiu laiką, aš būtinai vėsiu, nes jinai labai daug dirba ir jinai, nu, reikia jas ir visu. Dabar susitvarkojant visą emociją kūną, astralinis susisinkronizuoja viską, išmeta visas, pažiūrim, neatsidarė jokie portalai per tą demoną, kai jinai vedė. Taigi sakau, buvo portalas atsidaręs ir uždarė, ne? Ai, net namuose portalas buvo atsidaręs. Tai, aišku, sakau, namuose portalas ten, kur jinai hipnozę darė, ne? O paskui uždarė kaip kokia orkaitė. A, supratau, liuks. Nu, tai jinai dabar atsistato savo imuninę sistemą, sustiprėja, vėl užkuria savo tą čia energiją, visai šeimą užkuria čia energiją, apsisaugo, apsaugas, išsišluoja visus namus vien žodžiu ir vėl jinai pasiruošus eiti į mūšį. Davė antidotus nuo gripo. Gerai, labai. Viskas daugiau, na, taip susinchronizavus, ne? Stabili, viskas pas jas stabilu, psichika ok. Niekas nebandė pagraužti. Nu, tas demonas bandė išstabilizuoti, ne, bet jis nu, save moka susigriebti laiku. Labai šaunuolė. Tai va, čia irgi. Čia vėl self-control, labai gerai. Šaunuolė. Jis su rankom savo susitvarko tą psicho visą lauką, susitvarko, kas nejaus, išmeta 3-2-1 į skylę. Taip. Puiku, gerai, Viktorija tada, iki greito.